Ir Gytis dalyvauja įvairiuose varžybose, tai ir bokso, ir kickbokso, ir, aišku, karate. Turėjęs tikrai daug kovų, gana nemažas pasiekimų sąrašas. Na ir šiek tiek, aišku, stebėtina, kad jam šioje kovoje priešininku yra taip pat alytiškis Mantas Visockas. Taigi čia treneris pats, aišku, parinko šią kovą. Na ir Mantui čia iššūkis tikrai gan didelis. Šiek tiek apie Gyčio Naujiko ryšį raudoną juostą pasiekimus. Jis yra 2013 metų Lietuvos šimtukai karate čempionas. Bokso kovose Lietuvos jaunių sporto žaidynių bokso varžybos antroji vieta. Tarptautinis bokso turnyras pirmoji vieta. Sporto klubo Daugirdas gym bokso turnyras antroji vieta. Tarptautinis kickbokso turnyras Mero taurė 2011 metai kovos nugalėtojas. Na, Gytis tikrai universalus kovotojas, gerai smūgioja, pakankamai gerai ir imtyniauja. Na, o jeigu sujungia smūgius kartu su imtynio veiksmais, tai gaunasi tikrai efektyvus veiksmai. Šimtukai karate kovojant, sportininkai gali atlikti kelienių smūgius į korpusą, na, suaugusiųjų kategorijoje gali atlikti ir į galvą tos smūgius. Prasidėjo antrasis raundas. Na, kaip matome, sportininkai gali ne tik smūgioti, tačiau su bokso pirštinėmis ir atlikti kitus veiksmus. Taigi, jeigu sugeba, gali padaryti metimus ir skausmingus veiksmus. Kas aukščiau? Lengviau. Na, abu sportininkai yra alytiškiai, reikėtų gal šiek tiek energijos plūpsnio ir iš jūsų žiūrovų, taigi palaikykite sportininkais. Matome, Gytis atlieka gan efektyvę techniką, taigi tiesų smūgius koja buvo gan efektyvus, ir po kurio Mantas Visockas neišsilaikė ant kojų. Na, įdomu, ar salėje Mantas Visockas turi savo gerbėjų, savo palaikymo komandą, taigi palaikykime šį sportininką. Stop, stop, gongas nuskambėjo, baigėsi antrasis raundas. Taigi, trečiasis raundas. Kova prasidėjo. Gytis Naujikas ir Mantas Visockas. Įdomu, kuris iš jų kovotojų turi didesnę palaikymo komandą. Taigi, Gytis ar Mantas? Mantas ar Gytis? Na, jūsų plojimai po pirmo smūgio. Taigi, iki 30 sekundžių gali kovoti sportininkai ir jeigu... Jeigu kova vyks, parteryje referi leis imtyniauti iki 30 sekundžių. Taip, šioje kovos dalyje galima smūgiuoti į korpusą. Lieka 5 sekundės. Kas su jį prie savę? Kas prie savę? Spau šau.
ranka reikia prastumti. Neprastumti rankos, aš atneim. Ranka išstumti. Na, pagal šito garganto įsiklės kovojant kvartelėje, tas, kuris apačioje, šiuo atveju tai tikrai nėra kovos pralaimėtojas ar padėties pralaimėtojas, jis taip pat gali atlikti įvairią techniką būdamas apačioje, taip pat laimėti net ir kovą. Baigėsi kova, na ir dabar laukiame teisėjų sprendimų. Pagal komandą MT šonai teisėjų yra visai darbiko reteris prieš galutinį sprendimą. Ну, друзья, карту все будет только регулярно тянуть.